Liepojos karo uosto kalėjimas, Karoščio kalėjimas. Vienintelis turistams prieinamas karinis kalėjimas Europoje, esantis Liepojoje. Daugpilio kalėjimas. Kalėjimas Latvijoje, centrinėje Daugpilio miesto dalyje, architektūros paminklas, saugomas valstybės. Gryvos kalėjimas. Uždaro tipo kalėjimas Latvijos Daugpilio mieste, kairiajame Dauguvos krante esančiame Gryvos rajone. Kali už sunkius nusikaltimus Latvijos Respublikoje nuteisti asmenys. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.